Sveikatos gerovė, juokas, meilės kalba, vaikai ir eteriniai aliejai. Tai yra labai svarbus aspektai mūsų gyvenime. Ir tai suteikia mums puikius prisiminimus, kai gyvename. Monika Gorės mano vardas ir aš pasirinkau savo gyvenime būti su vaikais, žaisti su jais, kad jie jaustus geriau, kad jų gyvenimas būtų užpildytas tai, ko jiems reikia. Aš esu pediatrė, esu 3 vaikų mama ir 2 šuniukų mama. Ir aš pasirinkau būti vaikų gydytoja, nes tai yra mano misija šiame gyvenime, aš manau. Mano tikslas yra sužinoti, ko reikia vaikams, ko jų kūnams ir protams reikia labiausia. Tai yra pagrindiniai principai, ko reikia mūsų vaikams kiekvieną dieną. Ir yra labai svarbu ištransliuoti ir parodyti tą modelį, kurį mums suteikia doTERRA ir eteriniai aliejai. Taigi, būkime aktyvūs. Mes naudokime PBS ir vitaminus, valgykime daug daržovių ir vaisių. Kaip mes galime padėti? Taigi yra daugybė būdų padėti vaikams. Mes žinome, kaip garinti eterinius aliejus, kaip juos topiškai naudoti, aromatiškai. Tai yra, žinoma, ir aromatač technika, kuri labai svarbi. Fiziškai ir emociškai, kada mes žinom priežastis, mes galime padėti. Ir mes pirmiausia atpažįstame pirmuosius požymius, kuomet vaikas nesijaučia gerai. Pavyzdžiui, mieguistas, akys tokios miegančios, jie nelabai laimingi, jie nelabai jaučiasi gerai. Ir mes iškart galvojam, mes galime duoti jam žirnelių, apie lašiukus eterinių aliejų, galime duoti kapsules Ongardo eterinio aliejaus. Nepamirškite skiesti eterinių aliejų vaikams, todėl kad frakcionuotas kokosų aliejus turi labai labai daug gerų savybių pats ir kada jis susijungia su eteriniais aliejais, tai yra nuostabus dalykas. Nepamirškite taip pat touch mišiniukų vaikams. Mes turime touch kolekciją vaikams ir tada nereikia mums papildomo frakcionuoto kokosų aliejaus. Ongard, žinoma, tas mišinys, kuris yra labai geras imuniniai sistemai. Ir mūsų dienos bėgyje mes naudojame taip pat Ongard purškalą savo rankytėms. Ir žinoma, nepamirškite apie sporto, kada mes praleidžiame laiką kartu su šeima, mes turime nuostabų ryšį kartu. Ir kasgi vaikams labiausia patinka? Jiems labiausia patinka žaisti, taip? Ir mums patinka žaisti su jais. Vaikai yra kaip kempinės, jie sugeria visą informaciją, ką mato, ką girdi aplinkui. Ir tai jie pajaučia ne tai, kas yra išmokoma iš knygų, bet mato gyvenime. Ko vaikai labiausia nemėgsta, tai žinoma rutinos ir taisyklių. Ir vaikų smegenis ir visą vizualą pasiekia ne tai, kas yra tik taisyklėse, bet tai, kaip jie jaučiasi būdami kartu. Ir eteriniai aliejai yra nuostabi pagalba. Taigi, įtraukite eterinius aliejus žaidimo formoje, pristatykite jiems ir naudokite juos dienos bėgyje. Mes supažindiname vaikus su dienos rutina, tai yra daugybė būdų per žaidimą tai padaryti.
Pasigaminkime nuostabų muilą, linksmą muilą. Supjaustykime muilą į kubelius ir įdėkime į stiklinį indą. Ir užpilkime karštų vandeniu, kad ištirptų. Ir tada padalinkite muilą į dvi dalis ir įdėkite truputį spalvų ir išmaišykite. Ir mes turėsime dvi skirtingas spalvas ir jeigu jie atauštą, išpilstikite į silikoninius formeles ir įlašinkite mėgstamo eterinio aliejaus. Kitas dalykas – plastelinas. Sumaišykite vandenį, druską, alyvogių aliejų, spalvotą vandenį, miltus ir įdėkite 5 lašelius jūsų mėgstamo eterinio aliejaus. Tik tai eterinį aliejų lašinkite tada, kai bus jau viskas praušę, nes eterinių aliejų negalima naudoti karštoje terpėje. Ir įdėkite į formeles, į šaldytuvą. Ir aš dar patarsiu. Lašinkite tokius eterinius aliejus, žinodami, ko labiausiai reikia jūsų vaikui. Gal čir mišinio, gal ongardo, gal balance mišinio. Jūs būkite kūrybingi, atlikdami tokius, darydami tokius darbelius kartu. Ir ką aš dariau, kai aš žaidžiu su vaikais, duokite į rankytės, įlašinkite iš tiek eterinio aliejaus ir žaiskite su rankytėm. Tai suteiks įkvėpimą vaikams. Stenkitės atpažinti emocijas ir įvardinti jas. Mes esame socialinėme pasaulyje. Ir mes būname tarp žmonių. Vaikučiai taip pat yra socialinės dalies dalyviai. Ir kada vaikas yra saugus namuose, jis vystosi, jis eina į pasaulį, susipažįsta su aplinkiniais, su draugais ir jūs supažindinate su kolegomis jaunaisiais, su mokytojais ir tai yra vystymasis. Ir mums labai reikia įsiklausyti tai, ko mūsų vaikams reikia. Tam, kad jie būtų sveiki tiek protiškai, tiek dvasiškai, tiek fiziškai. Aš esu pediatrė, mama, esu draugė ir aš stengiuosi adaptuoti kiekvieną iš šitų rolių gyvenime su vaikais. Tai gali būti pratimas kiekvienam iš jūsų. Žaiskite skirtingas roles su savo mylimaisiais vaikučiais. Kaip pediatrė ir mamos mano rolė, tai yra atpažinti, kogi mažiesiems labiausia reikia esamų momentų. Viską, ką mes darome, būkime aktyvus. Tas pats yra su mūsų sveikata ir su mūsų šeimos sveikata. Kiekvienas produktas ir eterinis aliejus, kad turi dotera, galima pritaikyti mūsų gyvenime. Svarbu žinoti, ko mums reikia, ko vaikams reikia.
Ir mes žinome, kad augalo cheminė sudėtis yra kaip ir mūsų kūno cheminė sudėtis. Ir mūsų kūnai yra sukurti, kad būtų laimingi ir sveiki. Ir tai yra labai lengva naudoti eterinį aliejų, pavyzdžiui, Angard. Tada vaiko imuninė sistema yra puiki ir vaikas yra užsigrūdinęs atsparus virusams. Taip pat aš duodu HUZ, IQ Mega papildus, taip pat ir eterinių aliejų mišinys, nes mums visiems reikia šviežio gaivaus oro. Kaip mama? Man yra labai svarbu, kad aš žinočiau save labiau pažinčiau ir taip pat atpažinčiau, ko reikia labiausia mūsų vaikams. Aš naudoju Angard savo sūnaus sveikatai. Pavyzdžiui, Maja, mano mergaitė, jeigu nugriūna, susižaloja kažkur, pirmas produktas yra Rescue ir Deep Blue. Aš dar pridedu Copaiba ir Frankincense su Deep Blue arba Rescue. Ir kada žaidžiu, aš tai darau empatiškai ir žinau, kad mano vaikui empatija yra labai svarbi, naudoju Deep Blue ir Rescue. Jeigu jūs turite keletą vaikų, jūs turite atpažinti, pasižiūrėti, kas juos nuramina ir subalansuoti fizinę ir emocinę sveikatą. Taigi, jūs turite atskirti ir pritaikyti. Kaip draugė savo vaikams, aš visada galvoju apie konsol mišinį, kad kartais jiems reikia konsol mišinio. Aš tikiu, kad aš, būdama gera draugė vaikams, aš įtraukiu į žaidimą. Pavyzdžiui, aš įsipilu vandens ir įlašinu citrinos eterinio aliejus. Ir aš kalbu apie namų darbus, apie naujienas, apie planus, kuriuos kūrėme kartu. Ir štai tokios istorijos. Dažnai aš įsipilu vandens su citrina ir aš tiesiog pagurkšnuoju. Ir kas galvojate atsitinka? Jie ateina patys. Tai tarsi kvietimas kalbėtis ir praleisti laiką kartu. Žinoma, mano garintuvas yra ir visada garinu kažkokius aliejus. Aš garinu rozmariną, kai man reikia susikaupti ir planuotis laiką. Ir tikrai tiek fizinė, tiek emocinė sveikata labai labai svarbu. Taigi būkime aktyvūs. Visos kalbos yra svarbios ir dotera kalba, meilės kalba. Tai yra labai svarbu. Kartais vaikai patys negali atpažinti emociją. Ir aš duodu dažnai praktikas ir atskiriu tai, ko jiems labiausia reikia, stengiuosi duoti. Tam, kad būtų lengviau suprasti, ko reikia mūsų vaikams. Aš darau žaidimą, kaip mes naudojame doTERRA produktus.
Vaikams, kuriems reikia apkabinimo, prisilietimo, levanda tai yra mano kalba. Tai nuramina juos, suteikia meilės rožė. Naudoja tada, kai mano energija šiek tiek nusėda. Ir kai žmogus nenori būti liečiamas. Tai yra labai lengva. Taigi, jums reikia apkabinimo, naudokite levandą. Kada nori pabūti vienas, išskirtinis, naudokite rožę. Taip pat mes naudojame žodžius, kurie suteikia reikšmę motivate, tai yra motivacijos mišinys. Kadangi eteriniai aliejai turi tokią pačią cheminę sudėtį kaip mūsų kūnai, tai vyksta labai greit, kada eterinis aliejas pakliūna ant jūsų odos. Yra labai greitas ryšys. Priklausomai nuo situacijos, tai, ko reikia vaikui, tą ir duodame. Daugybė vaikų mėgsta praleisti laiką kartu ir tai yra nuostabu žinoti, kad norime praleisti laiką kartu. Kada man reikia atlikti užduotis, aš naudoju spermint, aš naudoju rožę. Tongardas taip pat yra vienas iš mišinių, kurį naudoju. Balance, jis nuramina kitus mentalinius rodiklius. Kada aš grįžtu namo, frankincens visada man padeda. Turbūt jūs žinote, kad frankincens yra tas aliejus, kuris mus sujungia, kuris turi labai didelę jėgą, kad mes būtumėm kartu. Duoti ir gauti dovanas yra labai labai nuostabus dalykas. Dovana visada turi būti šilta, kada jūs duodate. Nesvarbu nuo dydžio ar kainos tos dovanos, bet jeigu jinai dovanota su meile, ji turi didelę galę. Kartais mes savo vaikus tiesiog užverčiame dovanomis, kurių jiems net nereikia per daug. Vietoj to geriau būkime kūrybingi, praleiskime daugiau laiko su vaikais. Mes turime tikrai daug idėjų, minčių, mes galime kurti, mes galime lipdyti, klijuoti kubelius žaidimams. Mes galime kurti savus kvepalus iš eterinių aliejų, mes mokame tai daryti. Ir daug kitų surprizų, kuriais galime nudžiuginti savo vaikučius ir parodyti meilę. Taigi, nepraleiskite frankincense. Nes tai yra eterinio aliejų karalius, kuris sujungia visus ir turi didelę jėgą. Nepamirškite apie HD Clear ir Yarrow Pom, nes po keletos metų, kai mergaitės ir berniukai bus paaugliai, jie padėkos už gražią odą jums. Ir tos pamokos, kurios jo išmoksta praktiškai su jumis, tai yra nuostabu. Kiekvienas vaikas turi turėti emocinę stiprybę ir subalansuotas emocijas. Ir ačiū doterai, kad mes galime būti subalansuoti fiziškai ir dvasiškai ir emociškai,
Mes daug ko išmokstame būti pozityviais šiame pasaulyje. Jūs gali būti subalansuoti ir motivuoti. Keli lašeliai jazmino suteiks jums drąsiais, ramiais ir ves jūs. Jis padės jums atleisti, kada nesigauna kažką atlikti, ir suteiks vilties. Viso jums geriausio. Bye bye.